kas be nutiktų gyvenime. Vienas esminių dalykų, gražiausių dalykų, kas čia šiandien vyksta, yra besąlygiškumas. Va tai mes girdėsim jūsų priesakai. Sakysit, ar laimė lydės, ar vargas suspaus, gal sirgsim, gal sveiki būsim. Mes nežinom, nei vienas žmogus nežino, bet nebeturi reikšmės. Meilė, atsidavimas vienas kitam, rūpestis nuo šiol yra aukščiau visko. Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of hers, I don't wanna know, don't want you to go and leave me behind. No, I don't wanna see if it isn't me. Who's on you? Brangus Greta, Martynai, jūs šiandien atėjote pasakyti Dievui, pasakyti vienas kitam ir pasakyti mums visiems, jūsų draugams, artimiesiems, kad jūsų gyvenime ieškojimų laikas baigėsi, kad jūs suradote savo laimę. Aš Martynas, imu tave Greta, savo žmoną ir prisiekiu. Visą gyvenimą būtų tavo ištikimas. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus, kai sveikata atvers, ar labiau suspaus. Visą gyvenimą tavo lydės ir gerus, taip pat atama Dievas. Laiką apie jūs galvojam. Mes jūs mylim, mes jūs visus prisimenam ir mes tikrai norėjom, kad jūs čia būtumėt ir mes labai džiaugiamės, kad jūs čia esat. To do.